NBA skautų tinklalapiuose yra įtrauktas į išplėstinius sąrašus. Gali būti, jog šis minkštą metimą iš vidutinio nuotolio jau tuo pačiu jisai jau yra atkovojęs ir 4 kamuolius šiose rungtynėse. Naudingiausias lygos krepšininkas, kito žaidėjo valanda. Šarakauskas po driblingo ir verčia taškus Vytautas su pražanga. Ir vienas iš daugiausiai laiko ant parketo Lietuvos krepšinio lygoje praleidžiančių žaidėjų. Čia Birutis neapsigina nuo Pauliaus Jankūno. Čia... Tikrai taip, Šarakauskas lygina rezultatą. Čia dar sėki žalgiriečiai priekyje. Milaknis. Atrodo, net pastarosios 4 ar 3 atakos buvo žaidžiamos vien per Artūrą Milaknį. Laukia Kavaliauskas Vaito pagalbos. Birutis įmeta kamuolį Pipirui. Čia Pipiras kaip užsisukęs iš pokrepšio pataiko. Tuo įsitikinome pernai, kai Martynas Echodas taip pat Šiauliuose pasistatė pamatą šuoliui į Vilniaus Lietuvos rytą. Čia Paulius Jankūnas. Potencialiai kalbu apie Žalgirio dalyvavimą Klaipėdos mieste. Nikas Zaisloftas pataiko dar vieną tolimą metimą. Trečiajam kelinukui. Donatas Abeckis. Čia toks pametimas kamuolio Laurynui Biručiui. Čia iš karto pirmoji klaida, Beniušis vos pasirodė su parketo. Praranda kamuolį. 9 taškų pranašumo, didžiausia pranašumo šiose rungtynėse. O koks geras čia Žemaičio perdavimas Šarūnui Beniušiui. Micičius prieš jį Šarūnas Beniušis, greičio persvarą turi serbas. Vaitas gauno kamuolį ir jo dėjimas iš viršaus. Žalgirio ekipoje rezultatyviausias Artūras Milaknis. Čia Laurynas Birutis tęsia savo solo pasirodymą ir toliau griežia pirmoji smuiku. Donatui Sabeckiui dar reikia gerokai pagerinti savo pataikymą. Čia galimybė sužaist 2-2 ir dar daro Šiauliai. Jog tiksint tokiam rungtynių laikui, Šiauliai bus taip arti Kauno Žalgirio. Laurynas Birutis, 35-asis taškas atvėsti, taip. Birutis, čia jį šokdina Paulius Jankūnas, na... Brendonas Deivisas. Įtampa nemaža abiejų komandų stovykloje. Lanovas gražiai susiguria erdvės ir pataiko potencialiai svarbiausia. Kauno Žalgiris ne be nervų ir ne be šalto prakaito sugeba įrodyti savo pranašumą čia, savoje Žalgirio arenoje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.